cabas. Jeigu mašina. Mašina keba. Viskas eina per orangę. Obi-Wan Kenobi. 500. Čia sukinėjo, čia daro bš bš. Čia reikia tunintų, čia viskas ND. Tada viskas eina į tokį pog, kur daro bl bl bl. Čia nais, kad garsiau būtų naudoju. Girdi! Čia yra sausas ir šlapas. Ir tada yra klon. Ir yra wow. Čia daug klaidų turimų.